Sveiki, žiūrintys laidą Ekovizija. Šiandien mūsų kūrybinė komanda ir toliau keliauja po Lietuvą, ieškodama švariausio mūsų šalies krašto. Ir šiandien siūlome apsilankyti pačiame Lietuvos viduryje, Kėdainių rajone. Kaip tvarkosi šio pakankamai ekonomiškai stipraus rajono žmonės, kaip rušiuoja atliekas, žiūrėkite šioje laidoje. Kėdainių rajone gyvena apie 48 tūkstančius gyventojų. Pusė jų pačiame Kėdainių mieste. Daugiau nei pusė žemės šiame krašte net 62% yra dirbama. Tad miškams tenka tik šiek tiek daugiau nei penktadalis ploto – 23%. Kėdainiai priklauso Kauno apskričiai, tad ir visos surinktos atliekos keliauja į Kauno regioniniam atliekų tvarkymo centrui priklausantį Savartyną, kuris nuo 2000 metų veikia prie Kėdainių – Zabieliškyje. Atliekos yra priimamos iš visos Kėdainių rajono savivaldybės teritorijos, iš visų vartotojų, tiek gyventojų, tiek įmonių. Komunalinės atliekos, to, ko neišrušiavo gyventojų, yra rušiuojamos mechaniniu būdu. Priimamos žaliosios atliekos, kurios yra tvarkomos žaliųjų atliekų aikštelėse, pagaminamas kompostas. Ir priimamos statybinės atliekos, kurias irgi sėkmingai susmulkinus galima antrą kartą naudoti pagrindų įrengimų. Kėdainių rajone per metus surenkama daugiau nei 15 tūkstančių tonų mišrių komunalinių atliekų. Pusė viso atliekų kiekio sudaro biologiškai skaidžios atliekos, joms atkeliavus į mechaninio apdorojimo įrenginius, kurie Zabieliškyje yra pastatyti prieš porą metų, šios yra atskiriamos nuo kitų atliekų ir kompostuojamos. Likusios atliekos yra mechaniškai rušiuojamos. Mes stengiamės išrinkti antrinės žaliavas, metalą, plastiką, popierių ir komercinėm sąlygom šitas žaliavas iš mūsų nuperka atliekų perdirbėjai. Tačiau grįžkime į pradžią. Juk atliekos į mechaninio apdorojimo įrenginius atkeliauja iš gyventojų šiukšliadėžių, kurias ištuštinti kėdainiečiai gali 270 bendro naudojimo mišrių atliekų surinkimo ir 160 rušiavimo aikštelių. Individualių namų savininkai kol kas neturi galimybės rušiuoti atliekų savo namuose. Jie taip pat naudojasi bendromis atliekų rušiavimo aikštelėmis. Kėdainių rajono savivaldybės teritorijoje daugiausiai yra antžeminės, įprastos, kaip ir visose beveik savivaldybėse, antžeminės konteinerio aikštelės, tačiau turime įrengtas ir 4 pusiau požeminių konteinerio aikštelės, kurių kiekis turėtų padidėti per 18 metus. Atsižvelgiant į antžeminius ir pusiau požeminius konteinerius, galime teikti, kad pusiau požeminiai konteineriai pasiteisino labiau, kadangi šie konteineriai sutaupo vietos, jų talpa yra didesnė, tačiau didžiausia dalis yra paslėpta po žemė, todėl vizualiai jie atrodo estetiškiau. Kėdainių rajone nuo 2013 metų visas komunalinės ir rūšiuojamas atliekas iš gyventojų ir įmonių surenka bendrovės Kongalis. Įmonė taip pat yra atsakinga už antrinių žaliavų ir pakuočių atliekų surinkimą. Rūšiuoja tikrai aktyviai, matom lyginant su kitais didžiaisiais miestais, kartais netgi išvežimo reikia didesnio negu didžiuosiuose miestuose, kas yra smagu. Rūšiavimo kokybė taip pat tikrai nebloga. Surinktos popieriaus, plastiko ir stiklo atliekos, ar ne, jos surinkamos atskirai. Tai kaip pavyzdys, surinkant popieriaus ar plastiko atliekas atskirai, mes jas vežame į perkamą stotį ir iš perkamą stoties vežame toliau. Pas tolimesnis atliekų tvarkytojas šiuo metu važiuoja į Vilnių į rūšiavimo fabriką. O tai sakykit, ar seniai šitą darbą dirbat ir ar tvarkingi tie kėdainiškiai? Dirbam, tai jau ką žinau, 5 metai kažkur tai, bet nu, kėdainiškiai kaip kėdainiškiai, yra visokių žmonių kaip ir visur. Tai ką randat va tokio, kad ko negalima, gal šalia sukrauna ar konteinerius? Nu, tai papuola ir padangų visko, papuola ir buitinių kitų atliekų visokių baldų, bet nu, šiaip yra tvarkingų rajonų, yra netvarkingų visokių. Kėdainiečiams gyvenantiems individualiuose namuose jau kitais metais turėtų būti suteikta galimybė savo kieme rušiuoti atliekas į kelis konteinerius. Taip pat turi padaugėti ir bendro naudojimo atliekų surinkimo aikštelių. Pas mus individualių valdų yra apie 12 tūkstančių, tai būtent reikės 12 tūkstančių komplektus stiklo ir kitom pakuotėm rušiuoti. Tai dabar planuojam įrengti 37 pusiau požeminės aikštelės, 2 požeminės ir 100 antžeminių aikštelių sutvarkyti. Atliekų surinkėjai 2 kartus per metus visas stambesnes atliekas rajone iš gyventojų renka ir apvažiavimo būdu. Mieste tai daroma kiekvieną savaitę.
rajone, kaimiškose seniūnijose du kartus apvažiavimo būdu renkamos specifinės atliekos. Tai rudenį ir pavasarį pagal suderintus su seniūnijomis grafikais. O miesto, Kėdainių mieste vežamos atliekos kiekvieną antradienį. Todėl gyventojai prie bendro naudojimo konteinerio raginami pirmadienis ir sekmadienis išnešti. Ir antradienis specifinės atliekas komunalininkas mūsų surinka ir išveža. Ir kad visą likusią savaitę miestas atrodytų gražiai. Deja, ne visi gyventojai dar supranta, kad nuo kiekvieno priklauso švara ir tvarka jų krašte. Kai kuriuose atliekų surinkimo aikštelėse nuolat atsiranda nereikalingų baldų, žaliųjų atliekų. Tad savivaldybė su atliekų surinkėjai nusprendė imtis drausminamųjų priemonių. Šiuo metu yra pastatytos 5 mobilios kameros, kurios yra pastatytos mūsų vadinamuosiuose karščiausiuose taškuose, kuriuose vis mes randame ne vietoje ir nelaiku paliktas atliekas, kurios turėtų būti tvarkomos ne konteinerinių būdų, bet jos turėtų būti pristatomos ar į didelių gabaritų aikštelę ar kitaip sutvarkomos. Tai šiuo metu, kaip minėjau, yra pastatytos 5 kameros. Jų buvimo vieta yra nuolat keičiama priklausomai nuo karštųjų taškų. Ir noriu tik tais įspėti visus kėdainiečius, kad iš tikrųjų, jeigu jūs nesilaikote Kėdainių rajono savivaldybės atliekų tvarkymo taisyklių, yra numatytos ir baudos, tai pirmą kartą pažeidus būtent šių atliekų tvarkymo taisyklių, nustačius atliekų tvarkymo pažeidimus yra skiriamas įspėjimas arba administracinė bauda nuo 30 iki 140 eurų. Antrą kartą nusižengus galima 140 arba iki 600 eurų bauda. Tad visiems norintiems tvarkingai ir švariai gyventi ne tik savo namuose, savo kieme, bet ir visame Kėdainių krašte, Zabieliškyje yra įrengtos stambiųjų atliekų ir žaliųjų atliekų surinkimo aikštelės, kurios priklauso Kauno regioniniam atliekų tvarkymo centrui. Mūsų Kauno regione mes turime 11 tokių taškų, į kurias gyventojai gali nemokamai atvežti, kaip aš populiariai vadinu, tai, kas netelpa į kibirą po kriauklę. Tai ir baldai, ir būtinė technika, ir padangų dalis, ir statybos remonto atliekos, ir pavojingos atliekos, kur nežino, kas yra, randa buteliuką kažkokį su skysčiu ir sąmoningi neišmeta kartu, o atveža ir priduoda. Kėdainiuose mes ją turime vieną. Tai jinai buvo irgi statyta naudojant europinės lėšas ir šitomis aikštelėmis naudojasi išimtinai gyventojai. Į tokias aikšteles atvežamų atliekų kiekis kasmet didėja dvigubai. Reiškia, vis daugiau gyventojų atranda šias aikšteles ir jomis naudojasi. Į Zabieliškyje veikiančią stambiųjų atliekų aikštelę gyventojai gali atvežti iki 100 kg šiferio, 5 padangas, iki 300 kg statybinių atliekų. Į žaliųjų atliekų aikštelę atliekas nemokamai gali pristatyti ne tik gyventojai, bet ir želdinius tvarkančios įmonės. Atskirai mes priimame šakas, atskirai priimame kelmus ir atskirai priimame visą žalieną. Tai yra žalė, tai yra lapai. Tai šakos paprastai sezono metu yra kviečiama įmonė, ją smulkina ir išvažiuoja į biokatilinės. Tas pats vyksta su kelmais, tik tai procedūrą prieš tai jos reikia suskaldyti, kad galėtum smulkyti, atskirti šiek tiek nuo žemės. O žalienos, tai vat, visa žalė nupjauta lapai, jie praguli, natūraliai prasikompostuoja ir galima naudoti savo darže. Tai yra švarus kompostas. Kėdainių kraštas nuo šių metų sausio mėnesio pradėjo taikyti ir atliekų tvarkymo dvinarės apskaitos modelį. Tai vienas iš nedaugelio rajonų, kur įvedus naujai atliekų apskaitos modelį, gyventojai net nepajuto skirtumo. Kai kurios kitos savivaldybės jos dar nepasiruošusios, kiek žinau, mes jau tą dvinarę sistemą vykdom ir aš tikiuosi, kad vat, po 17 metų mes galėsim jau padaryti tam tikras išvadas, kaip tai atrodo pagal surinkimą, kaip atrodo, sakysim, pagal tas kainas. Tai aš tikiu, kad ta dvinarė sistema jinai turi gyvuoti, jinai teisinga, Europoje daugelį šalių jinai taikoma. Į Kėdainius dar sugrįšime ir kitą savaitę, kai lankysimės vaikų darželyje bei Kėdainių miesto parke, kuriame yra laukiami ne tik dvikojai, bet ir keturkojai lankytojai. Likite su Lietuvos ryto televizija ir įsijunkite mus kitą sekmadienį. Iki!